Vakar lygiai tuo pačiu metu Palangos tiltas ir Basanavičiaus gatvė buvo tuštutėlė, nes visi žmonės gulėjo pležėje ir kepė ir bandė išliaužti jūrą. Tie, kuriems tai pavyko, išgyveno. Tuo tarpu šiandien atrodo, kad vyriausias hidrometeorologas, taip mes drįstam ir leidžiam savo kalbėti apie jūs, nusprendė, kad gana džiaugtis. Lietuviai nelabai tą krepšinį sužaidė, tai sustumė debesis, termometro stulpelį timtelio žemyn. Tuo tarpu mes klausėm žmonių, kaip jie jaučiasi. Kokios nuotaikos po vakarykščių krepšinio rungtynių? Nuotaikos tikrai nepesimistinės. Ir jūs stebinat labai nelietuviškai, tai jūsų nuotaikos beveik optimistinės. Normalios, pasakyčiau. Kodėl? Todėl, kad nekrito tritaškai, pasidėsys tritaškai, pridarėm daug klaidų, mažiau darysim klaidų ir tikrai dar duosim garo, kam reikia. Tai jūs nepasiduodat, tikit ir manot, Lietuvos rinktinė pasieks piedestalą? Tikrai manau, kad tai bus. Bet šypsenos veidė trūksta, galbūt todėl, kad aš užduodu ne visai tą klausimą. Kalbėkim ne apie Lietuvos ir Argentinos rungtynės, pakalbėkim apie Rūtos Meilutytės startą. Kaip jaučiatės dėl Rūtos olimpinio pasirodymo? Labai gerai, šaunuolė. Gal galėtumėt labiau kūno kalbą parodyti? Taip. Šaunuolė! O dabar mes visi rodom, kaip jaučiamės dėl Rūtos Meilutytės. Tuo tarpu turim labai simpatišką Simonos reportažą apie tai, kai ką vakar žmonės galvojo, jautė, kai vyko Argentinos ir Lietuvos krepšinio rungtynės. Dėmesio į ekranus. O, kokie garsus čia sirgaliai. Sveiki, labas vakaras. Aš matau, kad nuotaikos tikrai labai geros. Kaip jūs vertinat pirmąjį kėlinį? Tai labai yra puiku, dar tik pradžia. Svarbiausia psichologija, svarbiausia. Jeigu ją nugalėsim, mes viską turėsim. Bus gerai, gal. Bet turi dar tikėjimo, kad viskas bus gerai. Vienareikšmiškai. Visada reikia tikėti, jeigu netikėjau, kam čia sėdėtų. Tai jūs žodžiu tikit, kad pasiseks, o ko galėtumėt palinkėti mūsų krepšininkams? Sėkmės. Sėkmės ir ryžto. O žiūrėkit, kokios nuotaikos, kokios nuojautos, kaip mums pasiseks šiandien? Aš manau, kad pasiseks mums. Daug sirgalių, visi serga, pasiseks. O kaip galit pakomentuoti, kol kas čia vyksta, ar jums patinka tai, ką matot? Kol kas patinka. Aš manau, kad jie stengiasi labai iš paskutinių ir manau, kad jie tikrai laimės. Mes tikimės. Stengiamės palaikyti iš visų jėgų, bet ir tikim, kad laimės. Tikit, ir jūs tikit? Labai. O jūsų mažiukas irgi žiūri? Savaip, ar ne? Miega. Sapnuoja, pergalė. Vis tiek tų vilčių atsiranda. Kažkaip atrodo, taip dar gali laimėti. Norėtųsi pirmas važybas vis tiek. Jaudinas, aš manau, kad jie jaudinas pirmas rungtynės. Visiems jaudulis yra, bet manau, kad galėtumėm žaisti tikrai geriau. Lietuva! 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 Olimpinė dvasia ne tik gyva, ji tiesiog bujote bujoja.